Radio ritmas. Sveiki, čia Radio ritmas, aš Tomas Loibas, su manimi Marius Povilas Elijas Martinenko. Sveiki visi. Atsiprašau, įsiterpiau į tavo pasisveikinimą, bet ar tu turi kokią nors pravardę? Turėjai kada nors pravardę? Kažkada mokyklai šmėklą vadino. Šmėklą? Jo, nes yra taip pasirodydavau. O šiaip, nežinau, dabar paskutiniu metu aš visai nesiniai pradėjau akies raištinę, šio tai... O dieve, aš negalvojau, kad viskas taip stereotipizuojama, bet aš tiek daug prisiklausau apie piratus dabar juokelių ir pastabų, pastebėjimų, remarkų. Tai jo. Tai piratus? Išgirstu dažnai, bet nu niekas dar kol kas nepravažiuoja. Bet gal, nežinau, žiūrėsiu. Kaip nuobodu, žmonės neturi fantazijos. Jo, jo, jo. Ir... Nu, kita vertus, net tas įvaizdis, man atrodo, šiaip kažkaip įdėktas žmonėms į sąmonę ir pasąmonę, nes aš, pavyzdžiui, dažnai stebiu aplinkinį reakcijas į mane, ar troleibuse, ar ir nors ir anksčiau žmonės susidūrė su mano žvilgsniu, nu, arba ilgiau jį palaikydavo, arba dažniau pažiūrėdavo, dabar būna toks vienas greitas žvilgsniukas ir tada nusukamos akys, nes nežinau, gal jie bijo, kad pagrobsiu jų gyvulius ir nusiaupsiu jų kaimą. Ir... troleibuse. Jo, jo, jo. Geras. Tu važinėjai troleibusu, ar ne? Taip, nes mano dviratis subirėjo tiesiog. Na, bet jis atlaikė sezoną. Aš ten už 20 eurų nusipirkau. Ir taip. Bet dėl tavo akies raiščio dar, žinai, iš tikrųjų įdomus sprendimus įnešiot, ar čia yra, ar čia dėl to, kad žmonės dažnai įsistato tą stiklinę akį. Protezą, jo. Tai aš turiu protezą, iš tikrųjų. Turi? Jo, bet jis man nepatinka, nes ir aš pagalvojau, kodėl, nes aš iš esmės turiu du juos ir aš supratau, kad, nu ir aš dar pažįstu kitų žmonių, kurie su protezais vaikšto, tai aš supratau, kad protezas yra tiesiog bandymas imituoti tai, ko nėra. Nu, kaip pavyzdžiui, kad ir krūtų implantai, tai vis tiek yra dalykas, kurį darai labiau dėl kitų. Nes, nu, man pačiam, žinai, aš nematau savęs taip dažnai. Su krūtim, tu prasme? Jo. Aš galvau, mes apie akis. Jo, bet ir čia palyginimui. Ok, visai, supratau, ką tu turi. Jo, ir aš pagalvau, tai yra būdas paslėpti kažkokią savo įdą, kažkokį savo trūkumą. Aš pagalvau, kad man kur kas labiau gal priimtinas toks savivaizdis, kad... Ne, nu, gerai, aš esu defektuotas, aš turiu labai daug blogų savybių ir išorinių, ir vidinių, ir nežinau, kažkaip dabar, gal aš, žinai, po pusmečio kitaip kalbėsiu, bet dabar net norisi tiesiog, hei, jo, žiūrėkit, geriau neikit prie manęs iš dešinės pusės, arba neneškit trapių daiktų iš dešinės pusės, nes aš galiu nepastebėti ir atsitrenkti kažką. Bet čia drąsos reikia, žinai, tam, užsidėti akies raištį, man atrodo, čia reikia drąsos. Turbūt gal... Vien tos žvilgsnus, pavyzdžiui, ištvert, jie gali būti gana sunkus. Jo, nors tau pavyksta iš to juoktis, žinai, bet vis dėlto... Jo, yra ir pašaipos ir visai kita ko, bet pagalvau, kad aš vadinėsiniai pradėjau lipti ant scenos į stand-up komedijos tuos atvirus mikrofonus. Ir pagalvau, nu, nes pirmą kartą aš registravusi tokį vakarą prieš 8 metus. Ir aš netėjau, aš sugalvojau kažkokį pasiteisinimą, bet iš tikrųjų buvo tai, kad aš labai bijojau. Žinai, tos jausmas yra, kai ten draugų kompanijoje pasakai kažkokį netikusį juokelį ir... Niekas nesijuokia. Taip, ir nėra smagus jausmas. Aš žinau. Jo, ir įsivaizduok tą prieš 300 žmonių, nepažįstamų žmonių. Ir va, ir kada aš rūpjūčio pradžiojau pirmą kartą, tai dabar buvau... 4-5 kartus, jeigu skaičiuosim, čia neseniai va sekmadienį vykęs buvo Lietuvos talentų atranka, kur mane pakvietė. Ir man atrodo, tu žinok, negali apie tai kalbėti taip garsiai. Ar tu gali? Aš negaliu apie rezultatus kalbėti. Jo, gerai, gerai. Bet gerai, kad priminė, nes atsimenu, tas visas sutartis ten, žinai. Taip, va pakvietė, tai rezultatų neatskleisiu. Gerai, kad tu įsidarbinės. Gavau 3 gal. 3 galimai. Tai vat 5 kart. Ir kol kas bent jau nebuvo labai didelio susimovimo. Bet... Bet tai tu ten tos teisėjus turbūt pažįsti. Netiesiogiai. Taip galima sakyti, kad nepažįstu. Bet jie tave turbūt žinojo. Aha. Bent jau Justinas Sienkevičius turbūt tave tikrai žinojo. Ir Jankauskaitė ir Mikutavičius. Jo, jie vis tiek seka.
populiariaja medija. Paminėjo kelis dalykus. Ir aš pagalvojau, kad iš esmės, na, jeigu aš dabar pats galvojau, kad juokas yra turbūt, nu, man ir pats toks, net pagalvojau, prieš eidamas čia į laidą, kad ne visi vienuolynai, bet tie vienuoliai, kurie yra davę tylos įžadus, jeigu vienuoliai kažkas prajuokina ir jis pradeda juoktis, tai neskaitoma kaip, na, įžadus laužimu, nes tai yra prilyginama nevalingai reakcijai į pasaulį. Pagalvojau, tai yra kažkas labai tokio ir gyvūniško, ir dieviško, ir labai labai žmogiško. Man tai kažkaip atrodo toks visai rimtas reikalas. Ir jūs pats, sakėjim, nu, tarkim, sakai, kad reikia tos drąsos išsireikšti. Gal, nežinau, man, nu, taip pat svarai sako, man drąsos gal nereikėjo, nes vis tiek aš turiu didelę dalį ir tokio narcisizmo. Gal tai, nu, lemia ir dėl to pasirinkau. Nu, aktoriai nori dėmesio. Jo, yra taip. Tas. O kadangi dabar, žinai, su viena akim nelabai daug vaidmenų yra, lietuviai dar vis kuria kiną ir ta tematika tokia vis dar apie partizanus. Aš laukiu, kada bus kitas Davo Zubė. Partizanai irgi akių netekdavo garantuotai? Jo, turbūt. Garantuotai? Aš aišku, čia žinai, nesakau, kad aš žinau kažkokį partizaną, kuris neteko akies, bet skamba kaip geras screenplay'us, galėtum imti ir parašyti savo. Taip. Tai va, ir tai aš tiesiog žiūrėjau, ką aš galiu daryti. Ten anksčiau būdavo ta performatyvioji poezija, literatūros lemos. Taip. Teatras, kinas, visa kita ir dabar noris. Ir aš supratau, kad daugiausia drąsos turbūt reikia vat, būtent šitam... Stand-up'ui, ir ne? Jo, nes scenoj kaip aktorius teatre visiek turi dramaturgiją, turi kostiumą, turi muziką, turi šviesą, turi daug partnerių. Su, sakym, literatūra tu visada turi tekstą. Ir už visų šitų dalykų galima pasislėpti. O kai ateini tiesiog savo turiniu bandai užmėgsta gyvą kontaktą su publika, žiūrėdamas jiems tiesiai į akis, nei popieriaus lapą, nežiūrėdamas į partnerį ir panašiai. Va tam iš tikrųjų, man, gal dėl to aš tos 8 metus ir laukiau kito išėjimo. Kaip. Mano nuomonė, komedija yra sudėtingesnis žanras negu tragedija. Man taip atrodo. Aš manau, dar gal ir dėl to, kad nu, visas Rožės vardas, Umberto, kad tas romanas parašytas... kaip apie, kai Aristotelis paliko apie tragediją, kaip visą tai. Ir mes dar iki šiandien dar, turim tos visus dėsnius, kurie išsipildo ir Holivudo ten visose scenarijos ir panašiai, bet apie komediją nieko nepalikta. Ir kartu daugelis dėstytojų sakė akademijai, kad komedija yra kur kas sunkiau gerą komediją padaryti, kur kas sunkiau negu gerą tragediją. Dėl to man visą laiką būdavo keista dėl Rolando Kazlo, pavyzdžiui, kad jisai mokėdamas prajuokin žmonės nusprendė pasukt. Jisai kartais prajuokina vis dar kažkiek, bet atrodo jis kažkodėl kažkokią gėdą lyg jausdavo, nežinau. Aš manyčiau, kad čia gal yra ir tarp kai kurių kolegų pasitaikantis toks dalykas, kai yra žmonės, kurie taip visiškai natūraliai jokingi. Taip. Ir Kazlas, man atrodo, jis yra tiesiog, kad ir kurį nekenčių reklamos. Taip. Čia klasika yra. Taip, taip. Jo pats personažas iš savęs jokingas. Taip, kaip asmuojas kažkaip turi tą. Ir kai tai yra kažkaip tavo jau pasidaro amplua ir kažkaip per lengva, kai tavo atrodo, ir aš prisimenu, aš sėdėdavau, man atrodo, tai buvo, nepamenu, kuris tiksliai spektaklis, gal Stepančikovo dvaras, man atrodo, kur, jeigu ten jis, dabar bijau supainiu, kuris tiesiog išeina į sceną ir aš žiūrėjau, kai publika juokės, nors jis tiesiog išėjo į sceną. Taip. Jis nieko nepadarė, nieko nepasakė, niekur nepažiūrėjo dar ir tiesiog tas. Ir čia gal, žinai, man truputį susisėjo kaip per išleistuvės merginų su tiesiais plaukais, jos susigarbanodavo, su garbanotais išsitiesindavo. Bet tai tu dabar bandai žmonės juokinti, ar ne? Bandau. Tai aš tavo stand-up'o žiūrėjau tik tai, kiek Instagram'e yra reelsų. Taip. Ir aš juokiaus, man juokinga buvo, žinai. Tas buvo toks bitas apie tavo akį. Aha. Kad tu netekai, aš bandysiu jį perpasakoti. Kad tu netekai akies ir tau valstybė davė tą parkingą neįgaliems žmonėms. Ir tau neleidžia įsilaikyti teisų su viena akim. Ir dar tu neturi mašinos. Bet čia jau reikia iš savęs irgi ir tokio atveju rast pasijuo kažkaip. Ta pati situacija tokia. Ir aš net nežinau, kiek tai yra tiesa, nes man vieni gydytojai sakė, kad kaip ir negalima tu teisų laikytis. Tada kurie žmonės, kuriuos sutikau, kurie irgi tik su viena akim sako, tai galima. Tai yra gitra paskambinė. Jo, iš tikrųjų reikia turbūt, nes tu...
Nu gerai, kai tau tu iš kairės, tai tau iš kairės kliūti reikia praleisti kairę akį turi, tai tu matai. Jo, nu plus vis tiek gali sukiot galvą, nesi paralyžiuotas, tai tas yra. Bet žinai, nėra taip, kad tu kalbi tik tai apie savo negalę, tarkim. Ne. Dėl to, kad kartais būna, kai kurie stand-up komikai esu matęs, kur tiesiog užsikabina už to ir tik tai apie tai ir jokauja, kurie turi negalę, žinai. Čia. Man atrodo, čia yra profesionalumos tokia. Aišku, normalu yra, kai pažiūrėsi į visus komikus, tai tas vadinos, nežinau, kaip išversti iš anglų kalbos, self-deprecation, tai su savęs deprikacija. nu, savęs menkinimas, žeminimas ir panašiai. Taip, stori komikai juokiasi iš to, kad jie stori, ten žemi komikai iš to, kad jie žemi ir taip toliau. Jo, ja, čia... ir kažkaip, nu, dalis to gali būt, bet man pačiam irgi neskanu. Žiūri ir viską, tarsi statyti viską, kad ant tos užuojautos kortos truputį, hei, koks už... Tai, tu... Bet čia toks, matai, ir drambliais kambarį gaunasi, dėl to, kad, nu, pavyzdžiui, tu užliptum ant senos ir tiesiog nieko apie tai nesakytum, jo, būtų truputį toks, kas vyksta. Ir aš tenis kiekvieną kartą, vat, nu, aišku, dar nedaug kartą liubo, bet kiekvieną kartą užlipęs ant senos, apie akį sugalvot naują istoriją. Ir tai kol kas buvo ten vienas susijęs su Jėzaus pasakymu išsilupkė, jeigu tavo dešinioje akis skatina tave nusidėti išsilupkę ir mes kažalien tada. Kitas buvo apie tokį nešvankų išsireiškimą ir nes aš galvoju, ta tikroji istorija jinai. O kas atsitiko, tu dėl diabeto? Ne, dėl COVID-o, kurio nebuvau sirgęs. Nes kai stojo pirmoji banga, tai ten buvo didžiulė panika visiems visame pasaulyje. Ten buvo atšauktos tos nebūtinos operacijos, nepamenu, kaip jos vadinasi. Tai ir mano kažkaip irgi tam pateko į tą, kaip, jis ten buvo tokias sudėtingas situacijas, tokim, bet reikėjo man reikės paprastos procedūros, tiesiog prišaudyti su lazeriu, ten vieną kraujagyslę ar kelias ten, ir viskas, bet po to, kadangi buvo užlaukta, tos kraujagys ten išsilėjo kraujas, atplyšo tinklainė, bandė po to tą akį visaip gelbėti, bet nepavyko. Tai netekau akies dėl COVID-o, bet... Dėl COVID-o, bet ne dėl COVID-o. Jo nesirgės. Aš žinai, gali sakyti, kad dėl skiepų. Ta prasme, aš nenoriu tos auditorijos dėmesio. Žinai, bet šiaip tau gyvenime tavo daug kas turbūt žino tave ir yra girdėję, kad ten 13 komų. Aha, jau 16. Šiaip. Jau 16 dabar, ja, skaičius auga. Jo, ja, tai čia buvo, 13 buvo parašyti, man kai išėjo pirma knyga, man buvo 25. Tai tau 30 dabar, ne? Jau, dabar 30. Dar 3 buvo prisidėjo prie to. Tai va, jo, tai nu, žmonės kaip ir kažką tam pusę ausies yra girdėję, bet kaip pagalvojate... Bet ar kiekviena ta to koma buvo kažkokia arti mirties, ar ne? Iš esmės, nu, tos hipoglikeminės komos realiai, kaip sako, bent jau, nežinau, gal dabar kažkaip skirtingai aiškina medikai, bet yra sąmonės netekimas, traukuliai, ir jeigu niekas nevyksta, per 10 minučių gali įvykti smegenų mirtis. Tai kaip ir arti mirties, sakyčiau. Bet ne per arti, nu, kaip ir viskas dar kol kas. Arčiau negu įprastas žmogus. Jo. Bet jo. Tu dar esi sakęs vienam interviu, mačiau, kad kai buvo atvejai galbūt net, kai tau patiko. Jo. Nu, matai, čia dar yra tas dalykas, kad yra elektrošoko ir insulino terapija taikoma psichiatrinės ligoninės. Ir abiem atvejais čia būna toks kaip savotiškas resetas smegenų. Nes per tuos nu, sukeliamus, per tuos impulsus dirbtinius sukeliamus ir insulino ar elektra, pradeda staigiai spinduliuoti visi smegenų centrai. Aš čia labai primityviai, nes leidžiantis visus niuansus, tai galima pasakoti ir pusvalandį, nes taiga pradeda labai aktyviai veikti visos smegenys. Tiesiog visi vieno metu ir po to ateina tokia, ir man tai buvo, aš tą savo buvau vardinęs toks mirties artumo tyrumas, toks aiškumas. Tiesiog, nes visą laiką po to būdavo, kad, nu kaip, nežinau, po kokios savaitės meditacijos. Kai, žinai, vienas turbūt iš tų, man patikės, budisto apibrėžimas, kas yra nušvietimas. Tai yra matyti daiktus tokius, kaip jie yra. Tiesiog tai, viskas. Ir tada atrodo, kad tiesiog eini, ir kadangi suvokė tas fundamentas, tas visiškai atrodo, nu, ta mirtis buvo taip arti, ir praktiškai
atsibūdus, vieną kartą esu ir ilgiau komai prugulėjęs, ir atsibūdus, atrodo, kad viskas taip šviežia, taip nauja, ir atrodo, kad joks daiktas nekelia asociacijų. Po to ilgesnio karto komai, kai savaitę prugulėjau, aš net buvau praradęs atmintį, ir tiesiog kiekvienas daiktas taip patogiai po truputį grįžo, aš prisimenu, grįžau į namus, ir aš jų nepažįstu, ir man pamažu taip grįžta prisiminimai, kad ai, čia ta sofa atsirado prieš 5 metus, kai ir tas, tai aš nesakau, kad man patiko ir aš vis bandau susikelti tuos dalykus, bet tiesiog randi gėrio kažkokio džiaugsmelio ir ten. Bet kas nutinka, kad tau jos taip atsitinka? Nu, tas didysis sąstatas, tu ką, man tai tiesiog dėl, nežinau, aš sakyčiau gal dėl to, kad buvo paauglystė ir paauglystė visos hormoninės sistemos pradeda šokti tango, kadangi insulinas yra hormonas ir organizmo jautrumas insulinui priklauso nuo begalės kitų faktorių, nuo kortizolio, nuo adrenalino, nuo, ir net nuo adenosino ir visų kitų. Tai yra mityba, fizinis aktyvumas, miego ciklai, dar išsiskiriantys visi ten tie lytiniai hormonai, testosteronas paveikia ir absorpcija ir visa kita. Tai tiesiog, kai pradeda tango šokti visą hormoninę sistemą ir kartais to pati dozė insulino visiškai neveikia, kartais jinai suveikia 2 stipriau, tai vat gal tas buvo. Plus dabar yra žymiai daugiau priemonių sukontroliuoti diabetą tai visai eigai, tai yra ir sensoriai, ir insulino pompos. Tuo metu, kai aš susirgau 3 metų, tai viso to nebuvo. Tai buvo tiesiog galėdavai ten 5 kartus per dieną pasimatuoti cukraus kiekį kraujį, kas naktį darydavosi, net nenutuokdavai. Tai daug, kiek didžioji gal pusė tų komų vykdavo naktį būtent. Ir tai tas, aišku, yra daug diabetikų, kurie visiškai susitvarkė ir gal užaugo netokiose chaotiškose aplinkybėse. Nu, bet man ir, aš manau, kad man dar visai gerai išėjo viskas. Taip, tu gerai atrodai, ta prasme. Dėkui. Vien vat, pasižiūrėjusi tave, žinai, tu atrodai sveikas. Ai, nu. Ir esi sveikas. Tik vat, tas raištis. Nu, raištis, žinai, jisai, nu, gyvenimas, supranti. Aksesuaras. Jisai, nu, šiaip gyvenimas gali nutikti žmogui. Nu, gali ir gyvenimas. Visko būna, žinai, man taip atrodo. Aišku, čia man be pigų kalbėt, nesupyk, žinai. Ne, bet gerai. Šiaip gyvenime, aš, bet irgi, kai tu pasakėjai, kad į neįgalų žmogų pasižiūri ir nusikėkis, tai žiauriai daug kas taip daro. Žiauriai daug kas taip daro. Kažkaip stengiasi nežiūrėt, nematyt. Na, bet kita vardu, gal tai yra gerai. Ir tam tikrą prasme aš. Arba maždaug, kad neįvestum jų kažkaip ten, žinai. Jo, nežinau. Savatiškai, aš nesakau, kad gal reiktų gyventi ar sitonė. Man tai, pavyzdžiui, mano artimiausi draugai, tai tas, na, artimų žmonių ratas, mes labai juodai juokaujam apie visus tos dalykus. Ir man tas patinka. Nes, nu, pavyzdžiui, aš net prisimenu gimnazijoje, kai mokiausi, ir kai mano tėvas nužudė žmogų ir sėdė į kalėjimą, ir man taip nepatiko, kai aplinkoje atsirado tokie užjaučiantys žvelgsniai. Tokia vargšas jaunuoli ir aš taip to negalėjau pakęsti, nes tu užuojo, tu turėsi kažkaip į meną tu vyko. Ir man taip patiko tie žmonės, kurie, taip aš turbūt ir susibūrėjau tą, nu, artimų žmonių ratą, kai kuriais iš jų palaikau ryšį dar iki šiol, kur galėjo su manim juoktis iš viso to. Ir man tai primena Viktorą Franklio, žodžiu, žinai, ten logoterapijos pradininko, kuris koncentracijos stovyklą išgyveno ir jis sakė, kad juokas gal ir neatrodo normali reakcija, pavyzdžiui, koncentracijos stovykloje, bet nenormaliose situacijose nenormalios reakcijos yra labai normalu. Ir kažkaip kuvau, kad nu, man tai yra brangu. Aš nesakau, kad ir taip, juokas yra gynybinis mechanizmas ir man jis labai veikia. Ir aš nežinau, kur aš būčiau dabar be jo, bet ir nesakau, kad tai visiems, kad iš visų invalidų dabar reikia juoktis. Bet aš net prisimenu, kaip mano vienas paskutinių pokalbių su ChatGPT buvo, kad aš ieškodamas įkvėpimo rašau, kad hei, žiūrėk, aš invalidas, aš neturiu akies, pasityčiok iš manęs. Ir jis nenorėjo, nes tai yra. A, ne čia per daug yra. Čia ne politkorektiška. Ai, nesau geras. Aš nesitikėjau, nes man net įdomu buvo, ką jisai tau pasakytų. Man jis buvo įdomu. Nes jis dažniausiai turi ką pasakyti. Jo, bet dėja. Vis dėlto yra šakas ir matas jam. Padarykim trumpą pertrauką ir netrukus sugrįšim. Radio ritmas.
Sveiki sugrįžę į Radio Ritmą, kur šiandien svečiuojasi Elijas Martinenko. Užsiminė apie savo tėvą. Jisai jau išėjo iš kalėjimo? Jo, prieš gerus metus, man atrodo, jau. Kaip jiems sekasi? Atrodo gerai, atrodo neblogai. Kažkaip, kiek paskutinė mano žiniom, jis lyg prie Caritas ten glaudžiasi ir panašiai. Šiaip kas įdomiausia yra, kad aš ilgą laiką jau buvo, jis 12 metų iš viso sėdėjo. Ir aš ilgai buvau jo nematęs, ir vieną kartą buvau nuvažiavęs aplankyti, truputį susiskambinom, ten panašiai kelis kartus. Bet pirmą kartą, kai aš lipau ant Open Mic scenos humoro klubo, jis atėjo į Downtown Forest Hostel ir ten, oh wow, man taip rankos drebėjo, tarsi. Aš tiesiog, nu, būna, kad jaudinės prieš lipdamas ant scenos ir, nu, bet tą jauduliuką aš pažįstu vis tiek iš profesijos ir panašiai, bet ten tiesiog aš pakėliau rankas nuo stalo ir jos kaip taip rimtai jau, ten jau vėlyvoji stadija Parkinsono ir viskas taip daug. Tai jo, jis atėjo ir aš nežinau, gal aš ten nejaučiu nei kažkokios baimės, nei nu, matyt, dar yra dalis neišdirbtos kažkokios traumos ar kažkokio akistatų tų ar panašiai, bet tėvai kaip ir, nežinau, gerai sekasi ir aš suprantu, kad jis lyg kažkaip norėtų gal palaikyti ryšį, kažkaip gal bendrauti, bet tiesiog man to visiškai nereikia. Ir aš turbūt kažkaip tas tėvo vaizdinio išsipildymas ar neišsipildymas, ar ta visa figūra. Ir anksčiau aš, pavyzdžiui, labai imponuodavo vyresnių vyrų nuomonę. Ir taip jau, net liguistai, kai aš visiškai abejodavau, net kai tai nerezonuodavo su mano vidiniam vertybėm ar tiesom, aš dažnai priimdavau jų žodžius už gryną pinigą ir diskredituodavau visą tai, ko tikėdavau ir panašiai. Ir aš pastebėjau tokį ryškų, nu taip per refleksiją, ryškų pokytį savo gyvenime ir gal tą apmalšusį kažkokio tėviškumo alkį, to kaip pats pasidariau tėvas. Nes aš supratau, kad aš jau, nu, iš esmės man jau kur kas mažiau reikia ieškot to tėviško vaizdinio išorėje savęs ir reikia pradėti jo ieškot savo viduj. Ir aš supratau, kad niekas iš mano aplinkinių neišmokys manęs būti tėvu. Nu, mano aplinkoje to tėvo nebuvo, tam buvo dėdukas, kai augau, bet jis labai pasyviai irgi laikėsi ir aš supratau, kad yra du žmonės, kurie mane moko iš tikrųjų tėviškumą ir du mano sūnus. Ir galvoju, wow, čia visai didelė užduotis, kad nu, prašytum, žinai, 2 ir 4 metų vaiko, bet jie žiauriai puikiai susitvarko, dabar asme, jie mažiukai, bet kažkaip iššaukė mane visą tai ir tiesiog. Matai, jam, tu mokai save per juos galbūt. Jo, yra tas. Tėvas man irgi nebuvo. Mes irgi nebuvom labai tokie artimi dėl skirtingų priežasčių. Kartais taip nutinka gyvenime. Ir aš irgi pastebėjau vat, tą patį, ką tu ką tik sakėjai, kad ateina tas laikas, kai tu kažkaip labiau krypsti prie vyresnių vyrų, žinai, ta prasme, kad ieškai kažkokio jų pritarimo ar panašiai kažkokių draugų ir paskui, kai vaikas gimsta, tada supranti, okei, čia reiškia, mano eina ta energija tėviška per mano vaiką ir grįžta man su kažkokiam pamokom. Ir čia yra simboliškai iš tikrųjų labai. Dar kalbėdamas apie vaikus, va tą šarėlę išspaudžia. Jie turi tą emociją tokią. Jie kažkaip nenorėdami tiesiog. Bet supranti, kai kurie žmonės, pavyzdžiui, daro atvirkščiai, kai kurie kaip tik ima iš tėvo tą pavyzdį ir neišmokė būti tėvu, taip ir neišmoksta juo būti. Žinai, padaro vaikus ir paskui keštauja savo tėvui. Per juos. Per vaikus, palikdamas juos. Jo. Nu, mano atveju galvoja tai, kad aš buvau užsibrėžęs savo. Ir čia irgi klaidinga mąstysena, nes aš kažkaip savo pasakiau, kad aš darysiu viską priešingai, negu mano tėvas darė. Ir aš to supratau, kad čia yra tam tikra stagnacija, kuri gali padaryti daugiau žalos tiek man, tiek tiem vaikams. Nes galbūt tai, ko reikia mano vaikams, yra ne tai, ką mano tėvas ten priešingai darė, bet kažkoks visai naujas variantas. O ne, nu gerai, aš tam būsiu. Kartais aš net pagalvoju, aš tarkim, gaunu ten kokią algą ir tada vieną metu žiūrėjau tą banko išrašą praeito mėnesio, aš žiūrėjau, kad 2/3 algos aš išleidau vaikų pramogoms ir žaislams ir galvoju, ar aš čia kažkaip pernelyg kompensuoju kažką iš savo vaikystės ir supratau, kad jo, pernelyg stipriai kompensuoju kažką, gal man reikėjo, bet toks geras jausmas. Tai, kad bandai nupirkt, ko tu realiai gali duoti nemokamai, žinai.
Jo, iš tikrųjų, nes jiems iš tikrųjų nuperkia, kad ir kažką labai ypatingo, jie vis tiek pradeda vakare 2 valandas žaidžia su tuščia Pringles dėžutė. Jiems svarbiausia, kad tu būtum šalia. Taip, čia vat svarbiausias dalykas. Jo. Tu su vaikais ir gyveni, ar jūs dalinatės globą? Per pusę, tai maždaug po pusę savaitės kartais. Nes darbai nepastovus, jis tiek tam show biznyje. tai būna maždaug tai po pusę savaitės pasidalinam. Ir kaip čia sekasi? Manau, kad tam tikrais aspektais ir sunkiau, ir lengviau. Nes manau, kad kai turbūt kartu gyvena pora ir augina vaikus, tai kiekvienas iš tų žmonių yra praktiškai kiekvieną dieną su vaikais. O čia kaip, pavyzdžiui, 3 dienas, nu, 3-2 dienas pabūni, tada nebūni 2-3 dienas, tada taip labai atsigauni. Ir aš pastebėjau, kaip, pavyzdžiui, būna kokie, nu, tarkim, teko net per 5 dienas iš eilės būti ir 5 dieną aš tikrai nebuvau geriausia savo versija. Bet tada pailsi, kažkaip vėl su jais susitinkia ir iš naujo atrodo dar atsikrauna tie resursai. Ir aš nesakau, kad rekomenduoju visom porom gyventi atskirai, bet yra pliusų, tikrai. Kaip aš palyginu kitų draugų šeimos ir wow, aš nedžiaugiuos tuo, ką turiu. Aišku, tai gal nėra pats optimaliausias variantas, bet bet, ta prasme, pasilgsti, tas pasilgimas irgi yra jo, ir jie irgi pasilgsta ir o kiek jie metų? 2 ir 4. 2 ir 4, o tai jie visai mažiukai. Jo, visai mažiukai. Geras, šaunuoliai du. Jo, tokie, ir man tai jie kažkaip labai patinka, nes aš kažkaip... Jūs nebai pats. Jo, iš tikrųjų, nes... Patinka jie. Jo, bet keisto, nes taip iki... Ir sakau, aš prieš jiems atsirandant, prieš pirmajam kimstant prisiklausydavo, ar ten prisigirdėdavo, kaip ten, ar net iš artimos aplinkos pavyzdžių matydavo, kokie visi ten tėvai pavargė, kaip išsekinti, kaip tai sunku. Ir taip, tai yra sunku, tai yra be galo sunku, bet tai nėra pragariškai sunku. Nu, man bent jau, bet aš turiu menį, gal tas pragariškai, mano suvokimas pragariškai, nežinau, turbūt vaikai jau turėtų pradėti prieš mane smurtauti ir žaidinėti mane, kad būtų pragariškai sunku. Bet, nu, lyginant su tam tikrom situacijom iš gyvenimo, kai iš tikrųjų galvoju, kad buvo pragariškai sunku, tai jo, ir kažkaip tas, pavyzdžiui, vaikų pasidalinimas, aš dėkingas ir už tai, kas yra, mes, nu, vat, buvusią žmoną taip diplomatiškai bendraujam ir gražiai, ir kartais net pagalvoju, aš ir nežinau, kiek tas, pavyzdžiui, atsikartoja dabar mano karto žmonėse, gal nėra tiek daug laiko praėję, ir aš tikiu, kad galbūt mūsų karta psichologinė ir emocinė raida gal šiek tiek daugiau informacijos turi, gal prieinamesnės priemonės, ir iš Europos Sąjungos priemonių, ir ta psichologinė sveikata rūpinamas, ir labai daug teigiamų iniciatyvų atsiranda, tai aš noriu įsitikėti, kad kažkoks progresas vyksta. Bet iš savo tėvų kartos, iš savo, nu, kad ir pažįstamų tėvų, kur žmonės neišsiskirdavo dėl vaikų. Ir tada pagalvoju, ai, nu taip, aišku, vaikams bus kur kas geriau, jei 20 metų jūs rėksit ir mušit viens kitą. Tai tas, pykstas. Jo. Tai nekesit vienas kitą, žinai, jo. Aš kartais net pagalvoju, gal... Bet nebuvo taip gal, kad jūs ištisai pykotas? Ištisai ne, būtumėm per greit pavargė turbūt. Bet dažnok, nu ir mes gal tiesiog per daug skirtingi žmonės. Galiausiai aš prieinu prie šitos išvados ir nusprendžiu, kad čia gal būtų gražiausias taškas tai istorijai. Kuo? Bet vis dėlto, žinai, tu dabar sakei, kad yra mūsų karta gali daugiau galvo, daugiau, nu, yra tų iniciatyvų, jie daugiau gilinasi į savo psichologiją ir panašiai. Man atrodo, kad mes turim daugiau laiko tam. Mūsų tėvai arba ten ta ankstesnė karta, vyresni žmonės, jie nelabai turėdavo laiko apie tai galvot, jie galvodavo kaip išgyvent, ta prasme. Jo. Dėl to, kad nu, dauguma žmonių, jie turėdavo suktis daug sudėtingiau, buvo daug sudėtingesni laikai 90-ieji negu dabar, sakykime, žinai. Tiesa. Ir jie maždaug neturėjo laiko gilintis į tai, ką aš čia dabar, kokių čia problemų mano tėvas paliko man šitai gyvenime. Reikia daryti dalykus viską, žinai. Taip. Iki kampą užtenka, žinai. Jo turiu reikalų, žinai. Jo, jie turėjo, jie mažiau laiko turėjo. Taip. Ir kartu, bet čia irgi tas
lasda du galus turi ir net į vieną galą nupjauni vis tiek du lieka. Ir aš galvoju, nu, mes kaip ir turim daugiau laiko dėl tam, nu, vis tobulėjančių technologijų. Tada prisimenu, vienas psichoterapeutas sakė, kad egzistencinės krizės iš tikrųjų yra didelė prabanga. Nes kai tau nereikia nu, rūpintis tą, nežinau, kiek ta Maslow piramidė, žinai, ar jinai validi, ar nevalidi, bet kai tau reik baziniais poreikiais visą laiką rūpintis, tu neturi... Vandenukų, maistukų. Jo, pastogė. Jo, mes turim daugiau laiko, mes turim daugiau komforto ir iš to mes tada susikalvom, hei, protarpinis badavimas, šaltas dušas, savęs kankinimas bėgiojimu. Tu kažką tokio darai? Jo, visus šitos. Tai, jo. Geras. Tai, ir aš pagalvoju, nu vat, nusikeltum į, nežinau, renesanso laikus ir pabandytum žmogui papasakot. Na, aš čia dabar 43 valandas batauju, nes man reikia, kad išsivalytų ten visas citokinų ciklas. Ar, ir jis, tu savo norų badau, kas tau negerai. Tai ką čia į renesanso tu čia? 40-50 metų nu, atgal į kaimą nuvažiau ir pasakyk, kad čia protarpinį badavimą. Ir tau sakys, čia protarpinis protarpinis. Aš turiu namie karštą vandenį, bet aš sąmoningai atsisuku šaltą dėl to, kad aš bandau dabar savo kūną šokiruoti, žinai. O kai pagalvoji, tai pagalvoji, koks smetona. Tai turbūt visi jo dušai buvo šalti. Daug turbūt. Nu, nežinau, gal jis buvo iš tos... socialinės klasės. Pasidomėsime, bet Čiurlionis koks tai garantuoja. Visi nebuvo tokio kaštų. Nebuvo. Aš šitą jau net seniau atsimenu susimastęs esu, kad po dušu stovėdamas galvoju, aš turiu karštą vandeną namie, einu savo, aš esu geriau gyvenu negu 99% pasaulyje, žinai. Klausyk, užsiminėjai apie pragarišką sunkumą. Sakėjai, kad buvo pragariškai sunku gyvenime. Jo, ir... Kas tau buvo pragariškai sunku? Sunku išsirinkti, ta prasme, čia taip ilgai galvoji. Mano didžiausia problema, kad aš turėjau per daug pasirinkti. Ne, nu, aš sakyčiau, nu, pavyzdžiui, kai, tarkim, tokie du pasidavimai gyvenime, turbūt sunkiausia yra, kai jau nebegali pakelti, nori visiškai pasitraukti, aš du kartus esu bainęs nusižudyti ir abu kartus nepavyko, nors bandžiau skirtingais būdais ir gerai. Dabar džiaugiuos, kad nepavyko. Čia yra du tokie didžiausi susimovimai gyvenime, dėl kurių aš labiausiai džiaugiuosi. Vienas buvo, kai man buvo 16, ir čia buvo vat, kaip tik tas, laikotarpis, kai ten tėvas sėdo į kalėjimą, tada močiutė mirė, dėdukas mirė vienos dienos skirtumų, aplink namai griuvo, mama užsidarė į tokį nu, tai buvo... sakyčiau, tokia, vaidinčiau, savisauginė apatija, kai tavo tiesiog sąmonė išjungia viską, kad tu, nu, nežinau, neišprotėtum, nepakriktum visiškai ir tiesiog taip gal autopilotiškai visas funkcijas. Bet man buvo, aš dar ir dabar jaučiuos ganėtinai neprandus, bet tuo metu, tai va, jo, tada bandžiau kažkaip pasitraukti, susileidęs didžiulę dozę insuliną ir kai atsibūdau reanimacijoje, reanimatologo sakė, mes nesuprantam, kodėl tu atsibūdai. Jo, ir gal sunkiausia dar po, nu, vat po skirybų buvo tas kitas kartas, kai tu tiesiog sugriuvo viskas, nu, kaip aš sustačiau, ne tik, nes aš dažnai, nu, aš tiesiog buvau žmogus, kuris neplanuoja ateiti nieko, tiesiog impulsų ir spontaniškai gyvendamas, taip gyvenau ir impulsų vedamas ir tada atrodo, wow, pirmą kartą gyvenime atsirado struktūra, atsirado ne tik, sisteminga struktūra dabarties, rutina, stabilumas, saugumas, užtikrintumas, bet ir projekcija į ateitį. Nes visi planai sukosi aplink namus, aplink vaikus, aplink šeimą ir visą kitą. Ir staiga viskas dingo iš pokojų. Ir atrodo, taip, man tikrai eini plonu ledu ir staiga įsmunkiai. Bet tau net neatrodė, kad tu eini ledu. Mm-hmm. Ir jo, ir tada tuo metu tai čia ir yra tas turbūt kamuojamiems turbūt didelių, nu, šiaip didelių gyvenimo smūgių ištiktiems žmonėms, man atrodo, savivaizdis ir pasaulėvaizdis išsikreipia ir ne visi žmonės, kurie, na, bando atimti savo gyvybę, serga depresiją, bet, manau, yra tam tikra būsena iki tol, kuri kaip ir depresija, arba kaip daugelis kitų psichikos sutrikimų, realiai, kai susirgi, nežinau, plaučių uždegimų, tu supranti, tau skaudžia plaučius, tu kosti, kai
pasitempi koją irgi supranti, kad tas skausmas judinant atsirana, bet čia susirga arba sutrikimą pajaučia tai, kas tavyje paprastai identifikuoja ligą, arba kad kažkas negerai. Ir sakyčiau, tada, nu, pavyzdžiui, vat po skirybų man neatrodė, kad hei, čia sunkus etapas, tu jį išgyvensi, yra sunku, yra blogai, yra tamsu, bet yra vaikai, yra darbai, yra draugai, yra šeima galų gale ir viskas. Tuo metu man atrodo, hei, aš čia pasitrauksiu iš gyvenimo, aukšra bus su tuo naujų žmogum savo gyvenime, jis turi galės galbūt geresnis tėvas mano vaikams, nei aš galėjau būt, visiems bus lengviau, aš nieko neapkrausiu savo tamsą, aš niekam nepatrukdysiu ir atrodo, kad tai viskas labai racionalizuota ir paaiškinta. Dabar taip retrospektyviai žiūrėdamas, gal aš suvokiu, kad o, wow, čia yra mąstysena, nu, kurios aš nenorėčiau dar kartą kažkaip prisijimti ir kad jinai taip įsi... Bet tai išsikeroja taip nepastepimai, kad tau neatrodo, kad hei, kažkas sutriko su mano, nežinau, galų gale neurotransmiterių, ten visų hormonų balansų. Kažkas sutriko, aš paprastai taip nemastau ir aš paprastai kitaip priimu gyvenimo smūgius. Tu mastai, kad ne, pasaulis toks yra ir man reikia šio pasitraukti. Ir jo, čia yra va, tas didžioji klampinė ir pelkė, kurią taip jo vieną koją kažkaip panartinėja ir jis tikrai įtraukia tave iki kaklo. Bet jau dabar jautiesi išlindęs? Jo, dabar kažkaip... Jautiesi stabiliai? Jo, iš tikrųjų, na, dabar irgi užsiimu ir tas savistaba ir psichoterapija. Čia, nu, žinai, čia kaip užsukta plokštelė daug kas kartoja, žinai, mytyba, fizinis aktyvumas, miego įpročiai, visa kita, ten samoningumas. Ir tai atrodo, ir aš pats ilgą laiką to net, aš jau ką, tipo, dabar, va, aš pranašauju 29 metus nieko nedaręs ir dabar, va, bet iš tikrųjų tai veikia. Ir, taip. Ir nieko naujo aš šiandien dviračio neišradinėjau, bet tiesiog, jo, ir, o tabletė yra, jo, gal dar ir kuo mes skiriamės, gal nuo šiek tiek ankstesnių kartų, kad mes turim daug tablečių ir tabletės yra labai lengva. Ir dabar, žiūrėjau, kartais man, nu, kadangi domės ir tas veika gyvensina, kartais išmeto kokią neadekvačią reklamą ten socialinės tinkluose, kur yra kažkoks, nu, ir aš ten domėjausi pratimais, tam tikrom kūno sritim, aišku, tai buvo sixpack'as, ir tada man pradėjo mes kažkokias, vos ten klinikinės procedūras, kur tu naini ten kažkoks kryjo pulsuoklis, kažkokur naini kliniką, ten šeši tokie... Abmeikeris. Kažkoks jau, kur šeši ciklai, tau nieko nereik daryti ir tu išeini jau su sixpack'u. Ir galvoju, nu, jo, čia kaip ir lengvas būdas. Čia bet... Turkijoje ten daro? Ne, čia jau Lietuvoje irgi kliniko šitas. Rimtai? Jo. Aš kaip skamba turkiškai. Jo, turkiškai, bet žinau, skamba, bet daug kas, wow, taip. Ok, keizė. Bet geras, tai tu išėjai, stovi dviem kojom, man žemės tvirtai, smagu girdėti, sixpack'ą turi, viskas gerai sekas. Fortega, tu dar esi aktorius, rašytojas dar. Mm-hmm. Keturis knygas esi išleidęs, ar ne? Rašai kažką dabar? Dabar daugiausia tai programą stand-upui. Mm-hmm. Ir suprantu, kad daugelis, vat, kiek aš domiuosi kitais komikais, tai kad didžioji dauguma jų yra iš tikrųjų nuostabus rašytojai. Visai geras komikas, mano akimis, tai yra ir tie mano mylimiausi. Jie yra, atrodo, ir žmonėm atrodo, kad iš esmės, nu ką čia, ateini ir pajokauji, nu kaip, nežinau, Šilansko bingelio laikais, kur ateini, o anekdotų nepavasakui, jo, visi jokiai. Bet tai yra, kai aš stebiu tos komikus, jie, visų pirma, jie yra socialiniai kritikai, filosofai, rašytojai ir mąstytojai. Ir jie tą pat, ir juokingiausia būtent yra tai, kai žinai, kai sako, kad karaliui tiesą galėdavo tik jok darys pasakyti. Ir iš tikrųjų, kai atkreipi dėmesį, kad tos tie momentai, kur publika iš tikrųjų iki žveikimo juokiasi, stebint kitų komikų pasirodymus, yra, kad jie tiesiog sako tiesą. Ir wow, ir tada supranti, kad taip, čia yra publikos gynybinė reakcija, kad jo, tai tiesa, mes taip darom, mes visi taip elgiamės ir jo. Ir tas yra gražu. Man labai patiko, kažkur čia papla, nepamenu kur, bet tai buvo vienas iš tų tokių kultūrinių renginių. Ir dabar aš jau, nu, gal daugiau
važiuoju tai, kas turi labiau pramoginį atskonį negu aukštos kultūrinės vertės. Ir ten gal, nežinau, man daugiau atsipalaidavimo, laisvumo, bet tose aukštos kultūrinės vertės terpė, kur labai daug rimtų dėžių ir rimtų fonių, man labai patikdavo išeiti ir, nu, tarkim, poezijos skaitimai, ir tu skaitai tas poezijas, ten yra, žinai, fundamentai, metafizika, transcendencija, lyrika, jausmai, tas šauni kokia eilutė apie kažką visiškai vulgaraus. Tu man atrodo, kad tai, nu, tas sakrum ir profanum yra viena šalia kitų. Aišku. Ir pamatai, kaip tie rimti dėdės ir dėlus taip susižvengia ir jiems taip nemalonu, kad jie susižvengia, jie taip susitramdyt bandą. Smagu. Ir tas, jo, tas labai yra. Bet žinai, to tokio transcendentinio gylio yra labai daug aktorių pasaulyje Lietuvoje, taip atrodo, to teatre tokiam. Na, man atrodo, žinai, apskritai mene. Man atrodo, visi menininkai yra susireikšminę ir tam tikrą prasme aš tikiu, kad jie turi būti susireikšminę, tas jiems yra gyvybiškai būtina, nes iš esmės menas neturi jokios reikšmės ir jie giliai supranta, kad jie yra, nu, bereikšmė ir nereikalingi niekam. Nu, ta prasme, kaip pagalvotum, tokiu išlikimo, tokiu, nu, fundamentalių, svarbių išgyvenimui dalykų menas neturi reikšmės. Ir apskritai, aš tikiu, kad menas neturi reikšmės. Ir tai yra, nu, aš dabar to tikiu. Man tai yra svarbiausias suvokimas. Jis kartais kiekvienam iš mūsų kažką individualiai reiškia. Bet jis, nes yra prirašyta labai daug, ir kiek aš turėjau, o Dieve, kiek aš turėjau daug estetikos paskaitų ir kiek aš pats domėjausi ir kiek aš ten skaitau, ten menas kaip simbolis žaidimą šventę ir anapus gėrio ir blogio ir visą kitą ir skaitai ir išvedžiojimą apie meną, apie estetiką, apie ten daiktas ir menas, tų knygų prisiskaitai ir tai yra gražiausia ir tai yra nuostabiausia, kad jis neturi reikšmės, tai mums reikia nuolat jį ir kurt ir nuolat tas individualias reikšmės, žinai, man kažkoks eilėraštis gali reikšt kažką, aš papasakosiu į tau ir mes jau turėsim gal kažkokį mažą rezonansą ir tai bus labai gražu, bet gražiausia ir yra tai, kad nėra būtina, kad tas atsitiktų, kad to nėra, nėra taisyklės, kad tokios eilutės, tokie žodžiai, tokie sąskambiai turi būti jokinga, gilu, prasminga, turi sužadinti kažką, bet kad tai vyksta, čia man atrodo yra gražiausias ir nuostabiausias dalykas. Žinai, man labai įstrigo, ką tu ką tik pasakėjai, labiausiai įstrigo principe, ką ir Arvydas Šliogeris yra pasakęs, žinai. Jis daug šnekėjo, tai žmogus daug šnekėjo, filosofas ir gerai šnekėjo, bet man patiko vienas jo sakinys. Suma sumarum, niekas neturi jokios prasmės. Jo. Tai vat, ir laikas mums baigėsi. Aha. Ėmė ir atėjo pabaigą. Tai savo šovė pro šalį. Smagu, ja, smagu, kai taip greitai laikas. Labai ačiū labai, kad atėjai. Ačiū tau, kad atsikėjai. Marius Povilas Elijas Martinenko. Taip. Radio Ritme buvo. Aš Tomas Loiba. Geros dienos visiems. Iki. Viso. Radio Ritmas.